Labadiena. Žinot, atvirai pasakysiu, kai negalvojau, kai atsistatydinau, kad čia tiek triukšmo sukels viskas. Bet po ilgų diskusijų ir su Mindaugiu Balčiūnu ir su kitais sporto pasaulio žmonėm priėmiau sprendimą, kad lieku Lietuvos krepšinio federacijos prezidento pareigose. Tuo pačiu norėčiau padėkoti ir Mindaugui už ilgą metį darbą LKF. Ir manau, kad gyvenimas tęsiasi, reikia žiūrėti priekį ir, kaip sakyti, visiems kartu susitelkus padirbėti krepšinio labui. O šiandien, kadangi mes turim naują generalį Lietuvos krepšinio federacijos sekretorių Mindaugą Špoką, manau, labai daug pristatinėti nereikia, puikiai žinoma žmogus, krepšinio pasaulyje dirbęs ir su moterų rinktinė, ir su vyru, ir Eurobasket 2011 organizacinio komiteto vadovas, taip kad prašom savo mintis. Gal dar minutę, mikrofonus reikia perdėti ar visiems užtenka? Aš galiu pasislimti. Ne, tai iš tikrųjų, ką žinau, braukiam brūkšnį, žiūrim į priekį, bandom, kad krepšinis pirmiausia turbūt rezultatais būtų aukštumoj, kas ir dabar yra. Prioritetas turbūt yra vyrų rinktinė, yra daug diskusijų apie moterų pasiekimus, tai irgi strategijos sudėliojimas. O šiandieniniai mūsų veiksmai tai yra šios situacijos analizė, auditas. Tos duomenys turbūt turėsim apie sausio mėnesį ir kitų metų prioritetiniai veiklos barai ir pagal tai sudėliojimas samatų ir gyvenimas skaidriai, kaip aš sakau, tikslas yra, kad nebebūtų to vardo viešinimo blogais ar gerais aspektais, o kuo pozityvesnio. Viskas, nužiūrėsim, bandysim sukurti, suburti komandą, vėl ateinu ne vienas. Gal naujovė ateina ta, kad turėsim vieną iš teisinių kontorų, kuri konsultuos mus visais teisiniais klausimais. Turėsim audito kontrolę, kuri pateiks, kas buvo nuveikta blogai, galbūt gerai, ir ką mes galėtume sekti ir toliau vystytis. Ateis du į komandą nauji žmonės, tai visiems gerai žinomas Linas Kunigėlis ir Tomas Rimkus. Tai yra žmonės, su kuriais ir nežinau, neįsivaizduoju, ar Eurobasketas būtų įvykęs, nes jie yra iš tų vedančių žmonių, kurie irgi ten dirbo. Tai Linas daugiau kuruos viešuosius ryšius ir rinkodarą, Tomas sporto renginius ir bus už sporto dalį atsakingas. Tai va, tai gal tiek trumpai, o paskui, aišku, turbūt vertinti galėsit, ką mes nuveiksim ir turbūt visada vertinat pagal nacionalinių rinktinių pasiekimų. Prašau klausimą. Vienbalsiai išimtų? Taip, visi pritarė 17 dalyvavusių vykdomų. Tai kokie čia klausimai buvo tokie diskutuotiniai, dėl ko už tų partijų? Nes iš karto man greitai čia patrašinti. Daug ir apie premijas, ir apie teisėjus, apie lygas. Tai yra tokie įmonėjai dalykai, kurie sprendimai visiems naudingi, bet jie galbūt nėra tokie aiškus ir konkrečiai suformuluojami. Tai kas vietis blogos? Kažkas pasiūlė nacionalinė moterį krepšinio lygą vietį blogos ar ne? To klausimo čia šiandien ir, kaip sakyti, nebuvo visai, nes... O kiek dar tokių blogų tokių... ryto? Kaip? Vykdomajam. Kiek dar tokių blogų ryto vykdomajam? Tai jūs rašot, jūs geriau žinot. Ne, nu tai ne mes rašom kaip... žurnalistė, aš esu redaktorius. Nu. Tai ką? Aš žurnalistė, kai paskambinį televiziją pasakiau, kad jis nusipirka savo vietą, kad nori tada, aš tada ir negaliu. Nu, tai... ar liko dar tokių perininkų federacijų? Kol kas niekas niekur nepasikeitė, šiandien išrinkome naują generalinį sekretorių. Toliau. Kažkokie pakeitimai vyks, aišku. O Vytautai, patikslinsiu, nacionalinė moterų krepšinio lyga pati informavo, kad nepasikeitė jų atstovas vykdomajame komitete. Tai viskas liko kaip buvo. O vietoje Antano Gogo šiandien dalyvavo jau Jurgis Laurinavičius, lygos direktorius.
Mindaugai, minėjot, kad sieksit skaidrumo, ką turite omeny, tai sakydamas? Kad ir visuomenėje, aišku, būtų federacijos tikslai ir veikla. Anksčiau to nebuvo? Na, jeigu tokie skandalai kažkokie tai būna, kažkas tai kažkur negerai, bet aš sakau vėl, braukiam brūkšnį, einam į priekį, mes, mūsų vizija tokia. Štai ateina to, ko mes nesuprantam teisininkai patarimai iš teisės, nes visus ryčių specialistų būti yra sunku, sudėtingi. Nu, viskas ir, aišku, audituoti situaciją, tai yra visada, ką blogai darai, stengiasi pataisyti, tai aš manau, čia šitą situaciją irgi matysim gal tik tai sausį, o tas tikrai dirbti ir siekti tikslų netrukdys. Kodėl buvo nuspręsta, kad reikalingas auditas? Čia visada, kiekvienoje įmonėje yra tokie dalykai, tai čia... Visada jie ir būdavo, tai čia nieko naujo. O daugiau kandidatų nebuvo, tai vienintelis norinčių. Buvo vienas kandidatas. Kiek ilgai, Mindaugai, svarstėt pasirinkimą tarp Meilutytės ir Krepšinio? Na, nereikia ten tų vardų ar nevardų. Iš tikrųjų, nu ką, plaukime yra daug padaryta. Be kita ko, iš plaukimo taip ar taip būčiau išėjęs sausio vasario mėnesį, turėjau visai kitų planų. Ir šitas toks tikrai neišplanuotų dalykų. Ir vėl, kaip su Arvidu pašnekėjom, nu, jeigu reikia bendrai susiemus padėti kažką, tai šitą darbą vertinam kaip projektą iki Rio olimpinių žaidynių. Ir viskas, ir dirbam. Renkam komandą, būriam ir dėliojam. Ar